nėra ta komanda, kurią gali ateiti lengvai ir aplošti. Biški nepasisekė, jie to pasinaudojo ir kelios klaidos, keli nepataikyti metimai, gale lėmė tai, kad žengėme į pratesimą, o pratesimė jau nebebaigėm. Esam normaliai pasiruošę, galim kautis dėl tų fizinių jėgų, gal Šiauliais labiau pajuto tą krepšinį, pataikė, va, iš toli paėmė tokius svarbius kelius kamuolius puolime, tai galia ir nulėmė baigti. Na ne, tikėjomės stiprios fizinės jėgos po krepšių, tą ir turėjom, tą akcentavo treneris, ant to dirbom, tam ruošėmės. Manau, pasiteisino mūsų aikštės gynybą, kur leido koncentruoti mūsų didelius žmonės po krepšių, užtikrinti kamuolius rungtynių eigoj. Tik, sakau, gale gal tie keli tokie kovoti pamalytas Vyverio, toks įmuštas kamuolys, gal čia, sakyčiau, daugiau sėkmės toks momentas, kad tokį pamušė reikia. Jie nusiteikė, sakiau, Rūbiniai pasakiau, kaip žvaigždžių dienai. Dėjimai vienas už kitą gražesnė, tokie lengvi, visi atsipalaidavę, kai reikėjo dengtis žaidėjus, kurie nusiteikė, sakysim, rimtai kovai, gal išvyko į žaidžią, nėra ką prarasti. Jie įjungė tokį ginklą, tritaškius metimus ir jiem ir fortūną padėjo, ir jie gal tokie pasiruošė. Tai nieko stebuklingo nėra, visi meta, visi pataiko, bet tiesiog reikia būti pasiruošus. Tai labai nepatiko, kad taip, sakysim, pro pirštus pažiūrėjo į varžovų snaiperius ir turėjom labai sunką kovą. Tai pagarba Texasui, kad jie sugebėjo mum primesti tokį agresyvų žaidimą. Visos svarbiausias varžybos dar prieš akis ir aš manau, yra pamatęs.